Pradedam. Tai pirmasis Lietuvos SSL buriavimo rinktinės podcastas su video dienorašiu, kur mes pabandysim, mes tai šiuo atveju Kristoforas, Emilis, Rokas Sveiki. Ir Raimundas, pabandysim atsakyti į per visą šitą laiką užduotus klausimus, kurių nesugebėjom galbūt atsakyti kažkokiam kitom priemonėm. Tai pradėsim galbūt nuo pačios istorijos, pačios pradžios, iš viso, kas yra tas SSL-as, nuo ko čia viskas prasidėjo ir kaip mes čia patekome. Ir vėliau galbūt apžvelgsim savo praeitą savaitę ir dar trumpai po to apžvelgsime, kas mūsų laukia toliau, ar ne? Tai gal, Kristi, pradėk tu pirmas nuo to, kaip čia viskas prasidėjo. Arčiau. Viskas prasidėjo, atrodo, žiauriai senai ir labai keistai. Tai visų pirma buvo atrankos vykdomos, kur reikėjo siūsti savo CV. Aš prieš paskutinę dieną sužinau apie tokią vykstančią atranką. Ir grįžęs namo sugalvojau, kad reikia bandyti aplikuoti. Ir siunčiau savo CV, ko pasiekojo ten tas, taip op ir visą centrifugą įsisuko. Tai pradžioje reikėjo kalbėti su Roku telefonu, paskui su Roku Gintarė per video kolą. Buvo ten visokių slidžių klausimų, tai aišku, ten sakiau, kad viską moku, viską galiu, paskui pakeliu paaiškėjo, kad čia dar daug dalykų reikia išmokti ir padaryti. Ir tada visi dalykai pasidarė dar keistesni. Mes nuskridom į pirmą savo treniruotę Šveicarijoje. Mūsų pasitiko labai keistas bičelis, kaip vėliau paaiškėjo visos šitos organizacijos idėjinis autorius ir finansuotojas Mišelis. Jokingiausia, kad jisai yra toks nežmoniškai daug idėjų nešantis su savim galvoje, kai pradeda sakinį su viena idėja, atsakinėdamas tavo klausimą, sakinys baigėsi maždaug už 15 minučių, atsakant į dar 28 klausimus, pamirštant tą pirminį klausimą, kurį jam uždavė. Tai tas pačioje pradžioje buvo toks, labai keista ir mes iš vis nesvarom čia jokavę, čia rimtai, ar čia kas čia vyksta ir ten turbūt iki čia atvykstant mes galvojom, čia tikrai viskas taip įvyks, kaip jie žada. Tai jeigu tai prasukus juostelę greitai į priekį, tai iš tikrųjų daug dalykų nutiko taip, kaip sakė ir kaip jie svajojo ir tą ambiciją išsikėlė organizatoriai, Mišelis ir visa jo komanda. Tą lygį, kurį mes čia turime, Rokas prie kažkurių tai pusryčių sakė, čia kaip olimpiadoj. Mūsų maitina, viešbučiai, pasitinka oro uostuose, visas merchandisingas, kepuraitės, marškinėliai, media day. Tai man asmeniškai ir turbūt didžiai komandos daliai tai yra visiškai naujas pasaulis. Mes daugiau laiko praleidom fotosesijose negu ant vandens turbūt. Gal aišku, Rokui praėjusiam visą Volvo programą, turbūt gal tai yra matyta, girdėta, tame tarp ir olimpiadai. Aš tik galiu spėliot, bet yra kosmosas, aukštas lygis. Tai toks ilga istorija su daug visokių ups and downs, kai buvo labai liūna, kai Bahreinas atsiškokė. Galiausiai atvažiavome iki čia ir dalykai vyksta. Mes varžomės per geriausius pasaulio buriuotus. Tai čia yra kosminis šansas, galimybė mums iš Lietuvos varžytis tokiam lygmenį. Gal dar prieš nepradant apie čia, aš tik tai truputį tą pačią pradžią dar iki tos pačios atrankos, tai kaip viskas prasidėjo, tai aš atsimenu, pirmiausia tai buvo kontaktas, kad apie tą SSL-ą išėjo viskas per Gintarę, per mūsų kapitonę, kuri asmeniškai žinojo Mišelį per Robertą dar nuo Mišelio praeito projekto, tai buvo būtent Star Sailors League, tai ką SSL-as iš tikrųjų reiškia. Tai yra, kuomet žvaigždžių tokia kaip klasė išmetė iš olimpiados, kuomet jis nebebuvo olimpinė klasė, jisai padarė tokią kaip ir SSL žvaigždžių čempionatą, kuomet visus tuos talentingiausius pasaulio buriuotojus, kurie varžėsi su žvaigždėm, sukvietė į panašaus formato kaip šitas varžybas, tik tai jie varžėsi su žvaigždėm. Tai jisai irgi buvo supirkęs, dar dabar tarp jų pas jį yra daug žvaigždžių, ir Robertas ir visi kiti pasaulio legendos ten važiavo į būtent tas varžybas, ir jie ten kažkaip plaukėdavo, nežinau, kokio tą komandos sudėtim, bet ten vienais metais, atsimenu, Gintarė man paskambino, sako, Rokai, čia yra toks Mišelis, šveicaras, žodžiu, kviečia čia mus, man ir tave, plauk maždaug už Lietuvą, atstovau Lietuvos komandą su žvaigždė, žinai, kažkur ten Bahamose ir taip toliau. Pasakysiu, žvaigždė yra laivas. Taip.
olimpinis, toks pailgas, gražus, su labai dideliu grotu. Nežinau, buvo Lietuvoje žvaigždžių? Buvo. Buvo? Seniai. Ir neblogi bliuotojai buvo Tarybų sąjungos laikais. Tai. Pats plaukas? Ne. Bet aš buvau planuotas kažkada plaukti Tarybų sąjungos tautų spartakiadoj. Va. Matot, kokią šią kartą susirinkė. Tai žodžiu, visa istorija tokia, kad aš su Gintarė, nu ką mes ant to žvaigždės veiksim, žinai, tipo, ten dabar skrist mum į Bahamus kažkur, tai kad ten pabūt, nu kažkaip ne ta, žinai. Tai jis sako, jo, bet čia labai gera proga, nes jis čia daro kitą tokį projektą, pats ten perka kažkokius laivus ir čia bus, žinai, viskas apmokama, maždaug skrisim, plauksim, treniruosim, nu va, ką mes dabar turim, tuomet pasakos, sakau, Gintarė, žiūrėk, nu taip nebūna, niekas už tave tau bilietų neperka, niekas tau neapmoka tavo treniruočių, žinai, ir įsivaizduo komandos, nu sakau, čia kažkoks skemas, nu taip, nieko nebus. Ir mes tą idėją paleidom. Maždaug po pusmečio ar po metų jau jisai jau su projektu susipirkęs tos laivus, vėl grįžta pas Gintarę, nu iš tikrųjų Gintarė su Robertu gyvena Gardai, gyvena, atvažiuoja pas juos tas Mišelis ir pradeda jam pasakot, kad va Gintarė, rink Lietuvos komandą, reikia mums čia daryti. Tada aš atsimenu dar, nežinau, kur mes su Raimondai kažkur būrevom, gal su Amberseilu, kad mes irgi turėjom kažkokį tokį pokalbį, sakau, žiūrėk, čia vyksta toks kažkoks įdomus projektas, sako, čia viską apmokės. Nu ir ten tipo yra reitingai, ten pagal tos reitingus ten va, tu esi, ten vienas iš pirmųjų Gintarė, ten ir čia reikės tokio komandos konceptas, sakau, veliamės, darom ar čia neverta, žinai. Ir maždaug, nu, suramintų, kaip ten buvo, kad... Nu, aš atsimenu, kad pažiūrėjau į tuos visus brošiūras, ten tuos visus reklaminius tokius pirminius variantus, nu ten buvo toks vaizdas kaip Amerikos taurė, Ir ten visi su šlipsais, su nu, taip, kostiumais, ir... žmonės stovintis paraduose, maždaug šitaip atrodė, ir... kad sakau, kad Lietuva, kaip, nu, mes truputį kažkaip nekaip atrodysim šičia. Taip pat ir dar visų keišiausiai, kad buriuotojai aprengti kaip futbolininkai. Ne, tuo metu dar metai dar prieš tą, kur paskui jau. Okay, paskui jau. Nes ten kvietė, jie kvietė visus buriuotojus ten pagal reitingą, tai va ten norėjo tą fotosesiją, dėl ko mūsų ten su Gintarė ir norėjo kviesti į tos Bahamus, ten labiau ne, kad ant tų žvaigždžių suplauktume mes, bet kad ten pasidarytume, nu, to atstovautume Lietuvą, okay. Tokiai fotosesijai, tada jie antrą tą dalyką darė, man atrodo, Lozano ir man atrodo Gintarė į Lozano Šveicarijoje jau vyko, kaip nuo mūsų Lietuvos, okay. Ten darė tokio SSL tų kapitonų susivažiavimų. Ir va ten visos tos brošiūros tokios ir buvo. Kur ten buvo krūva matytų veidų, ta prasme, olimpiečiai nuo kiekvienos šalies po vieną ir jiem buvo pristatytas visas konceptas, kaip čia viskas vyks. Ir nu, ta prasme, viskas grįžo taip, kad nu, Gintarė sako darom, Raimondas sako darom, aš sakau darom. Tada mes, nu, buvo tas pagrindinis iššūkis, okay, kaip mes tą įgulą renkam. Ir tenai, vat, irgi gal Emilis papasakos, bet iš esmės pagrindinė idėja mūsų buvo, kad kadangi įgulą sudaro 5 žmonės iš reitingų, tos reitingus sudaro Mišelis pagal savo ten reitingavimo sistemą, tai reitinguoja ne tik žmonės, bet reitinguoja ir šalis, tai gal irgi papasakosim, kodėl čia, vat, kai kurios šalis jau yra atsirinkusios, tai yra būtent pagal tą reitingą. Ir po to kitus žmonės gali pasirinkti būtent kapitonas, kaip tuos vadinamus profesionalus. Tai gaunasi miksas įgulos tarp tų reitinginių, olimpinių ar kitų sportinių buriuotojų ir tarp profesionalų, kas labiau buriuoja su tais sportiniais laivais. Tai mūsų idėja su Gintarė buvo, kad darom ir tada bandom rinkti ne tai, kad ten pikinam, kad pažįstam, nepažįstam, bet skelbiam atranką, tegul žmonės aplaina, pažiūrėsim, kas nori, nes mes su Gintarė tikrai užinojom, kad nu, mums reikia žmonių, kurie būtų iniciatyvus, kurie padėtų visą projektą stumti į priekį, viską valdyti, organizuoti, nes nu, nei aš, nei Gintarė, nei Ramdas, mes neturim tiek laiko, kad ten galėtume patys dar to laiko daug skirti visiems organizaciniam dalykam. Tai vat ir paskelbėm ten kažkokią atranką, nežinau, Emilį, gal tu atsimeni, kaip ten viskas vyko, bet iš esmės turim didžiąją dalį tų žmonių, kas per tą atranką ir praėjo. Pamenu viską labai gerai. Ne, aš tai įdomi istorija, aš pas nežinojau šito prieš istorijas. Čia tikriausiai jūs dviesi ir su Gintarė tenai slaptai viską tarėtis. Tai, prieš Emilį reikia Emilio. Ja, prieš Emilį, po Emilio. Šiaip ta atranka, tai gan paprastai vyko viskas, pastebėjau Vyros LBS puslapyje pranešimą, kad užpildyt paraišką ir gali aplikuoti į komandą Lietuvos SSL būrėjimo rinktinės. Tai aš kaip ir būrėjime gali rėkti protestas ir pakelti raudoną vėliavėlę, bet nerašyti protestą,
Bet jeigu nereikia procesas, nepakeli raudonas vėliavėlės, tai procesą rašyti jau negali. Tai galvoju, užpildysiu ir kas bus, tas bus. Tai užpildžiau, laukiau, ilgai laukiam, než man atrodo. Netikėtai gavau, buvau netgi ne namie, išvažiavęs. Gavau laišką, kad yra suplanuotas laikas pokalbiai su Roku ir Gintarė ir laukiu. Nežinau, gal net dantis dar išsiplaukiau prieš tai, nors per kompiuterį ekraną reikėjo kalbėti. Bet jie buvo tokio duliuko, kaip ir darbo pokalbį. Tai suskambinom, pakalbėjom. Ko tavęs klausė? Sukta, labiausiai suktas klausimas. Ne, man atrodo, žinai, kaip buvo, mes dar prieš tai padarėm visiems prezentaciją. Apie patį SSL, kas čia yra SSL ir tada, man atrodo, pristatėm ten tą, kad maždaug aplikuokit, siūskit. Ir tada buvo tikslas su daugeliu pašnekėti, nežinau, ar su visais galiausiai prakalbėjom, bet bandėm paskambinti tikrai daugam, kad tokį turėtų tą pirmą kontaktą pasižiūrėti, kiek žmonės motyvuoti, kiek jie nori čia būti ir kiek jie prisidės prie nu, viso projekto gyvendinimo. Kiek CV gavot? Maždaug mažiau nei 50. Bet kažkas gal kiam kokia, nu tiksliai neatsimenu. Bet visos dar yra kažkur tai pas mus Google Drive. Nu, Emilį, tai koks buvo? Jo, pamint, buvo kažkas irgi apie tą iniciatyvą, kaip gali prisidėti ir panašiai. Taip pat buvo netgi rekomendacijos kitų buriuotojų. Nežinau, gal aš tiesiog labai viską gerai pažįstu visus, tai gal dėl to manęs klausė. Žinai, kodėl tave, nes 90% iš tų, kas užpildė, pozicija, spėkit, kokia buvo. Pit. O kodėl čia visi buvo čia, pit. Kas čia atrodė lengviausia visi pozicija? Noriu būti pitmanas ir visi turi patirties pitmanas. Tai net, tai buvo, kas čia yra, žinai. Nes aš, kai buvau pokalbį, gerai, šitas mano bus pozicionavimas pitmanas. Tikrai niekas nesiverš. Toks unikalus bus mano įjimas. Ir labai nedaug kas buvo vakas trimas, tai nu, ten buvo priekinės burės, valytai Emilis iš karto nu, pats savarankiškai, bet irgi manau, ir buvo, sakė, kad ir pitą galiu, ir ten galiu, bet komfortabiliausiai kažkaip buvo kažkoks toks, kad man yra nu, būtent trimas. Jo, kažką dar norėjau pasakyti. Kažką prisiminiu. Apie atranką, kaip jau teisi. Apie atranką. Jo. Timuras dar ten šiaip tiesiog pridėjote pakalbėti apie patį projektą, pašnekėjom ir viskas kaip ir baigės. Ir po to, ai, va ką norėjau pasakyti, kad jūs buvot pasakę, kad ieškot jaunesnės komandos narių ir tada galvojau, kad viskas aš tada pateksiu. Yra. Jo, nes, nu, taip, šnekant vairininkų daug Lietuvoje, o aš toksai nelabai ir vairavęs savo būrėjimo sporto karjeroj, tai aš laikiau kaip pliusą. Tai galvoju, nėra daug tokių kaip aš, tai galvoju, praeisiu tikrai. Tikrai bus. Jo, tikrai praeisiu. Aš dar norėčiau šiek tiek pagrįžti prie viso komandos formavimo, nes yra dar, nu, keli svarbus momentai, į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Tai visų pirma, Gintarė yra atrinkta SSL organizacijos kaip didžiausia, kaip čia žinomiausia, Lietuvos buriuotoja, ne pykrokai, bet nu, taip apsprendė SSL organizacija. Turi tokį savo... savo pasilikę tokią teisę. Tada kapitonas paskirtas SSL organizacijos renkasi 5 savo nuožiūrą žmonės, ką Varokas ir paminėjo. Kiti 5 ateina iš reitingo. Įdomus dalykas yra tas, kad tas pas reitingas yra sukurta iš tikrųjų didžiulė sistema, ATP iš principo analogas, kaip tenise yra, kuris apima įvairiausias varžybos, pataisykite, jeigu klystu, netgi trakuose vykstantis platų irgi yra įskaitinti. Nacionalinis čempionatas turbūt taip. Tai yra, nu, žvėriška, turim galvoju, nuo Bahamų iki trakų, vis, nu, tam reitingavime dalyvauja varžybos ir rezultatai, ko pasiekoje yra vėliau sudaromas geriausių buriuotojų sąrašas ir atitinkamai buriuotojai suneša bendrą krepšelį šalių sąrašą. Tai visas reitingavimo, kaip čia, 5 žmonių iš reitingo ateinančių idėja, kurią atsineša SSL, yra tas, kad iš tikrųjų šalyje suvautų geriausi buriuotojai. Tačiau mes turime nepamiršti nu, to momento, kad iš principo dažnu atveju gali būti, kad tai bus vien vairininkai, jeigu visi 10 ateitų iš reitingo. Tai dėl to yra palikta manevro laisvė
kapitonui pasirinkti 5 savo nuožiūrą, užpildant tas pozicijas, nes kitų atveju būtų kapitonas ir ten 10 vairininkų, tokia galėtų susiklosti situacija, nes iš blaivėtų pozicijų yra daugiau. Tai dar yra įdomus tokie dalykėliai, kad yra ir svorio momentas. Visa mūsų leisina masė yra 730 kg. Tai reiškia, nu, mes turime Rokui su Gintarė formuojant komandą atsižvelgti tai, o tai ar mes tilpsim į tą limitą, nes minimum 8, maksimum 9 žmonės gali plaukti. Tai teoriškai stambesnė įgula net ir 8 netelpa į tą limitą ir tai jau yra problema. Vidurkis 81 kg maždaug. Tai va, ir va, prieš kiekvieno etapo svirimą mes čia nu, turim šiek tiek įtampėlės ir ne vieną lašą prakaito nuvarvint, kad įlipti į tuos rėmus. Ir dar šalia to mes turime nepamiršti tokių dalykų, kad nu, geriausi buriuotojai, kurie aktyviai buriuoja, turi ir kitas programas, tai reikia, kad žmonės galėtų, kaip čia tas angliškas žodis, komitinti tokiam projektui, nes yra ilga laikis projektas, šalia to yra dar treniruotės, į kur reikia skristi, ir tai yra laikas, tai yra nu, ne dienos, čia ne į Klaipėdą nuvažiuoti, čia yra skrydžiai, savaitės, tai yra darbų, šeimų sąskaita. Ir dar šalia to mums reikia turėti žmonės, kurie galėtų ir skirtis asmenės lėšas, nes kol kas visas šitas projektas vyksta. Iš principo šitos komandos asmenių lėšų sąskaita. Tai yra nu, didžiulis įsipareigojimas, ilgalaikis įsipareigojimas ir nu, tai yra irgi dalis kriterijų, kuriuos reikia išvelgti formuojant įgulą komandos vadovams. Tai apie ką mes čia? Tai kaip buvo viskas ir kaip mes čia atsidūrėm, ne? Tai dabar gal pereinam taip fast forward į tą etapą, kur vyko viskas Gransone. Tai buvo prieš 3 metus? 2-2? 20... Niekai ne prieš 3, 21. Antri buvo, man atrodos, kvalifikacija. Tai jo, tai buvo pirmiausia, mus pakvietė Mišelis atvykti 2 treniruočių stovyklom į Šveicariją, į ežerą. Tai pirmą kartą atvykom, paplaukėm 2 dienas ir kitas dienas ežeras buvo patvinęs, jame plaukėjo rastai nuo kalnų ir mes, žodžiu, visą likusią savaitę praturistavom. Sportavom, šiaip daug sportavom, aš pavadu, tiek sportavęs nebuvau. Bet net vandens. Sūrį valgėm kasdien. Su Emilio sumišę sportuoji daugiausiai, ir tai turbūt tiek esi sportavęs. Mes su dviračiu ten liekėm į tą gamyklą, po to futbolą su kubiečiais. Laimėjom priedą, ar lygiosiam. Aš neatsimenu, kaip Raimą buvo. 4-4, man atrodo. 4-4? Su kubiečiais, jo. Polimą orientuoti buvom labai, panašom gynybą. Į kalną lipom po to dar. Taip va, nu lipom darėm, bet baigėsi taip, kad čia buvo pirmoji mūsų treniruočių stovykla, tada antroji buvo treniruočių stovykla pavykus, bandėm, nes ten vyko irgi, organizatoriai darė tos test eventus, mes labai bandėm įsiprašyti vieną iš test eventų, bet kadangi mes taip tempėm gumą ir nelabai patikėjom tą idėją, tai gavosi, kad mes iš tų testai visur susgribo vieni pirmieji, tai jie gavosi daugiausiai turėjo ir treniruočių, ir tų visų stovyklų, ir pasiėmė viso gėrio, o mes truputį uždėlsėm gumą, nespėjom tą traukinį, ir gavosi, kad mes neturėjom test evento, bet mes pasidarėm antrą treniruočių stovyklą, kuri buvo visai vykusi, ir tada turėjo vykti varžybos, bet atsitiko, kas ten, COVID-as, ne COVID-as, kad kažkaip viskas buvo nukelta, ne? Ar čia per COVID, po COVID-o viskas vyko? Po COVID-o. Jo, po. Nes įvyko viskas kaip planuoto qualification, tai yra 22 metų vasarą. Taip, jo, birželį mes... Nepamirš, kad mes turėjom stovyklą dar... Kroatijos. Ne vieną, aš 2-3 kartus mes vykom. Du kartus Kroatijoje ir tada turėjom antrą kartą, trečią kartą turėjom skristi Kroatiją porą dienų ir iš Kroatijos tiesiai į Bahreiną. Ai, va. Ir tada viską mum atšaukė, nu ir, tu prasme, gavosi, kad projektas visas mūsų sustojo. Iki maždaug porą mėnesių iki čia, kol, ai ne, tai ten, ne, tai vis tiek mes dar prieš tai buvom atrankoj. Tai mes 3 kartus Šveicarijoje buvom. Ar 2? 3, mano, nes aš tai Šveicarijoje, tai toks jau jausmas, kad kaip pas močiutį į kaimą važiuoja stotelės pažįstamos. Trečias kartas buvo jau kvalifikacija, kurio dalyvavom kaip atrankinėse. Bet po to vis tiek nu, ruošėmės Bahreinui, kur paskutinę sekundę neįvyko, mes va, kaip minėjai, turėjom ir planavom stovyklą, jau ir buvo maždaug laivas užsakytas ir tas neįvyko ir Bahreinas, ir aiškiai ir stovykla prieš tai neįvyko. Būtų bereikalingas
lėšų išnaudojimas. Tai. Mes manau, kad skoloje esam kruatam kažkokį tai putuojančio dalyko, nes aš esu dvi stovyklas atšaukęs. Pirmą kartą sakė, nu, ok, Chris. Antrą kartą sako, it's becoming a tradition. Ir turint galvoje, kad prieš va čia dar, kai atšūkitėm, tai dar aš turėjau juos įtikinti, kad ten mūsų įkištų į tarpelį, nes ten Andros Malaizija, dar ten treniravosi, tai jau aš ten kovojau, kad gauti ir vėl atšaukiau. Tai sako, nu, jau šitas toks, kitą kartą turbūt be avanso nebeišsisuksim. Jis pirk laivą. Nesakė, jau tada siūlė, gal norit pirk laivą. Ta jų kruatiška. Siūlė. Tai va, ir žodžiu, praėmės tą atranką, dabar va, viskas persikėlė į Gran Canaria, čia irgi stumdėsi pietuose, ne pietuose, bet atvykom į Kanarus, išsitraukėm burtus. Į savo burtus mes gavom ką? Nu, niekas labakus. Ko labiausiai bijojo. Ne, tai gavom Pietų Afriką, kas ne, ten irgi Afrika. Su Match Racingo čempionu Jensley prieš akį, kuri, nu, tikrai atrodė stipri komanda. Omanas. Tada Omanas. Čekai. Kur Omaną irgi ten labai mum gyrė, visi sakė, čia jie labai daug treniravosi ir atrodė neblogai. Ir tada gavom Čekus, kurie irgi buvo gan tokia nebloga komanda. Tai nežinau, gal Raima apie pirmą dieną pačią apie pasiruošimą, treniruotės, kaip čia viskas vyksta truputį. Treniruotės? Nu, va, tas pats pirmas, labiau išplaukimas. Išplaukt, kad negali nieko pasitreniruoti, nuvelka su kateriu. Taip, čia, kadangi taisyklės yra tokios jau griežtos ir tu organizatoriai minimaliai leidžia visiems sėdėti ant to laivą. Automatiškai pradžioj žadėjo apie valandą, iki varžybų starto, paskui jau tas laikas vis mažėjo, o kai jau pradėjom plaukti, pamatėm, kad iš viso leidžia ant laivo pabūti savarankiškai 5 minutės tik tai. Nu, 5 minutės, tikrai tas 5 minutės, per kurią įgula turi pasitikinti visas virvės, burės, pasikelt, nusileist, ar viskas teisingai praverta, bet tai čia buvo tikrai pirmą dieną mums buvo toksai truputį chaosas, ką mes komandoje išnekėjom, kad kiekvienas rūpinasi savo dalim ir pamiršta tą, kaip aš sakau, kontrolinį laiką, mums tas 5 minutės, visi nori savo daugiau, bet laikas tai yra tik 5 minutės ir po to prasideda starto procedūra, kur jau visi turi galvoti apie startą ir kažkokią poziciją užsiimti, o visi dar žiūri savo virvutes, tai va, čia buvo toksai pirmas šokas turbūt mum. Kažkas net pakomentavo tą mūsų, ar aš nežinau, ar jau transliavo tuo metu, kai mes ten dar kopėmės? Ne. Manau, ten, manau, tą po finišą buvo. Po finišą. Šnekos tai įdomios. Nu ir iš tikrųjų buvo. Nes bet ten ta pati pradžia, kaip atrodo, tai įsivaizduokit, mes dabar tas pats yra rytoj. Mes ketvirtam pogrupiu, tai mes dabar, reiškia, startuojam patys paskutiniai. Tai ten 9 ryto vyksta kapitonų susirinkimas, žodžiu, pasako ten aktualiausią informaciją, pagazina, kokie bus grįžti teisėjai, kaip jie ten vertins agresyvumą, nu, tam tikrus niuansus, kas yra pasikeitimuose. Ir tada iš karto po to komandos pirmi, kurie pasiema laivą, tai jie su tuo laivu paima ir išplaukia jau į distanciją, tai jie realiai turi kažkiek tai laiko pasitreniruoti, daugiau negu visi kiti. Ir tada, kai jie išplaukia, jiem tik duoda iškelia oranžinę vėliavėlę, kas reiškia, kad už 5 minučių prasidės starto procedūra. Antras pogrupis lipa į katerius, kiekviena komanda turi vieną katerį ir juos plukdo į distanciją. Tai reiškia, tas jau sekantis pogrupis nebemato to plaukimo, kaip ką jūs visi masot per transliacijas. Jie visą tą plaukimą, net ne visą, jie jo ten antrą pusę stebi nuo vandens. Jis irgi realiai ten nelabai kas matosi. Tai tu žiūri tą plaukimą, tik sufinišuoja, visi ten kaip išdegę, bando, nes žino, kad to laiko yra ribotai pasimti tą laivą. Aišku, tos komandos, kurios jau finišavo plaukimą, jom ten visiškai nieko nerūpi, numeta to savo kaitus, viską, kas ten kaip nori, laivą palieka, pasiema savo ten daiktus ir šoka į katerį, nauja komanda užlipa į katerį. Su nauja komanda įlipa į katerį dar ir tas vadinamas kranto komandos žmogus. Kiekvienas laivas turi savo 2 žmonės prižiūrėtojus, jie visą laiką
kateris stebi, kad tas laivas būtų techniškai tvarkingas, kad nebūtų jokių gedimų. Ir pagal taisyklės, jeigu yra kažkoks tai degimas, mes galim iškelti L vėliavą, Lima vėliavą, kuri ten yra geltona juoda šachmatai, kuri reiškia, kad pas mus yra problemos ir reiškia, kad tada sustoja laikas visiems. Ir tada dažniausiai tą apie tą limą mums leidžia tas žmogus, kuris yra įlipęs techninis, jisai pasako, okei, dabar keliam limą, mes tvarkom jūsų tą bėdą. Tai, nu, mes tokiu atveju dar neturėjom, bet pas mus tas... Buvo. Bet tai vis tiek laikas tas limituotas nėra taisyklėse, man atrodo, diskusija parašyta apie 10 minučių, ten maksimum, kur tau gali leist, nes paskui kas daugiau, tai gaunasi turbūt jo laivo keitimas arba kažkokios didesnės problemos, jeigu ten būtų. Taip. Tai yra vienas atsarginis laivas, kuris stovi krante paruoštas tokiems va kokiems atvejams, bet ką mes pamatėm, kad vat irgi dabar buvo 4 tik tai plaukimai, pirmas etapas, ir pas mus jau buvo 2 plaukimai, kurie buvo nutraukti tom įgulom dėl techninių laivo gedimų. Ir šito vietoje įgulos negavo jokių redresų, ta prasme jie rašė protestą, kad jų rezultatas būtų atstatytas, bet pagal taisyklės tas punktas yra, kad jeigu tau laivas sugedo po starto signalo, tai tu tokių redreso niekada negausi. Tai labai svarbu, dėl to ir yra tokia panika laive tik užlipus, nes kiekvienas ten nori savo pozicijoje viską pasitikrinti ir tenai visi rėkia. Tai dabar mes čia toks vienas iš tikslų, kad tą procesą kuo labiau optimizuot, kad nebūtų to viso rėkimo, bet ten pirmą dieną tai ten buvo, aš ten galė atsimenu, sėmiau vandenį su kepurė, nes net kempinės nebuvo, galas pilnas vandens. Martinas ten rėkia, kad ten jam kaitas numestas, ten malaiziečiai ten prinarpliodavo ten tą droplainą, tada ten Raimą bandydavo suvaldyti ir pasibandyti, kad tas laivas plauktų, ten klaudui su Emilio sistemas reikia nusireguliuoti, nu žodžiu, ten toks labai labai didelis bardakas. Bet aš galiu biškai, truputį galiu, nu, kaip čia, pabūt advokatų visų, nes mes iš tikrųjų galvojam, kad mes tik užlipam ant laivo yra 5 minutės. Ir kai užlipam ant laivo ir tu žinai, jau prasidėjo 5 minutės, viskas bardakė pilnai, kaip sako, sustingsti. Kaip sako špagėti, tai tu nori greit savo sutvarkyti, tada kiti rėkia, nu, Martinas rėkia iš priekio, keliam kaitą, nes viskas blogai, keliam kaitą, tada iš galo Raimo Maro stiliai sakė, negalim, Martinas, aišku, negirdi, tada keliam kaitą, aš tada galvoju, negirdi gale, keliam kaitą, pradedi kartuot, nu, nebuvo tas, nežinom, kaip viskas vyks, atrodo, 5 minutės, viską reikia, nu, belikai pasiruošti dalykų, tai ir stresuoja, po to, kai sužinojom tą sistemą, tai viskas... O žinot, kodėl yra tas toks, nu, pušinimas iš teisėjų? Tai gal dėl transliacijų. Nes iš principo galutinis, ką jie dabar darosi, iš principo vis tiek, kaip nori, nenori, jie kuria produktą, kuris būtų tinkamas televizijai, o televizijoje yra labai svarbu pradžios ir pabaigos laikas, nes pagal tai yra dėliojami tinkleliai. Tai faktas, kad ir šie finalai telikė gal ir išmežuos, bet labiau vadinkim tokiam testavimo fazijai, bet galutinis tikslas, kad tai būtų transliuojama ir jie dabar atmušinėja visą tą technologiją, programingą, kad jie galėtų stabilizuoti paduodamų transliacijų laikus. Aišku, išlieka force majeure, karokas paminėjo, nutrūko bakštakas. Tai gali būti, jeigu tai nutiktų dar per tą patikrinimo 5 minučių periodą, tai iš principo tada ten viskas nuskeltų, kol pakaitinis laivas atsirastų, ar ten nėra vėjo per daug vėjo, tai nu, šitų dalykų nebesuvaldysi, bet bent jau iš techninės pusės varžybų paleidimas, finišavimas, mano galvoje visai neblogai juda į priekį. Aš turiu klausimą jums iš galo. Jeigu mums nutrūktų bakštakas arba iškristų vantas, įplauktume toliau ar nu, jau po starto? Manau, kad mano tai buvo idėja, kad jeigu vantas iškristų taip kaip jiems, tai mes būtume siuntę kažką į stiebą, pabandyti tą vantą įkišti ir plauktume bent vienu halzu, kol jau sužinotume, kas vyksta. O bakštaga, manau, irgi būtume bandę surišti kažkaip tai, kai dabar ypač, žinai, ir tęsti plaukimą, galbūt ten su pilnu vendu, žinai. Bet, manau, čia irgi, va, nu, šiandienai ir ką mes vakar šnekėjom per mūsų susirinkimą, tai viena iš idėjų yra, kad mum per tas mūsų 5 minutės yra būtina viską prilaudinti netoli maksimo ir ne tik susižinoti ten trimo pozicijas, bet būtent damežti ten tik maksimumas, ta prasme, vantus, bakštagus, visus tos dalykus, kas gali lūšti plyšti, viską padaužyti, patestuot, būtent per tas 5 minutės. Nes čia per tokio vėjo lūštą, tai kas bus, kai bus vėjo, tai truputį irgi darosi neramu.
O bus vėja? Šią savaitę dar nebus, manau. O kitą? Žiūrėsim. Kitą. Iki kitos dokument reikia. Tai va, tai čia buvo mūsų tas starto tos pirmosios 5 minutės ir kaip tas vyksta techninis perdavimas. Iš tikrųjų, čia vienas iš klausimų, ką mes ir norėjom pašnekėti, nes gavom tokių klausimų. Klausimų. Kiti turbūt aktualūs dalykai iš tos techninės buriavimo pusės, tai gal apie pačius laivus, bet apie juos čia gal per daug pasakot nėra ką, par to, kad nu kas nežino, tai čia šitie laivai yra modifikuoti nežymiai RC-44, tai yra toks labai garsus Amerikos buriuotojas Russell Coutts, kuris yra Amerikos taurės daugkartinis dalyvis, galbūt net laimėtojas, ar ne? Taip, dabar esu vienas iš tų vienos komandos vadovų. Jo, ir jisai būtent sukūrė šito laivo dizainą, tokio kaip ir, nu, jisai šiek tiek primena tuos senosius, iš tikrųjų, Amerikos taurės laivus, pagal būtent tą, ir tai yra šitų laivų flytas, jisai kas metus vyksta, yra apie 15-16 laivų, kurie startuoja, būtent tai yra RC-4 laivai, ir jie pasižymi tuo, kad tai yra owner's drivers, tai yra laivo savininkas visą laiką vairuoja, kita dalis įgulos yra profesionalai, daugiau ar mažiau, ir va būtent šiti laivai yra supirkti anie laivai, pamodifikuoti tie, kad ten jie neturi to vadinamo trim tepo, tai yra tam tikros stiebo padėties pozicijos, kad viskas supaprastint. Ir pakeistas ten nežymiai burės, bet bukšpirtas, bet žymės tai yra tas pas laivas. Tik tai apipavidalintas kitaip, tom spalvom, ir jisai dabar vadinasi SSL, man atrodo, KEM-7. Jo, tai tipo trim pėdom ilgesnis. Bet tai dėl to mes va, truputį nerimavom dėl kai kurių komandų, nes mes žinom, kad nu, tokios šalis kaip Švedija, kaip Slovenija, kaip Kroatija, jie turi savo šitus laivus ir jie turi žmonių, kurie labai gerai išmano šitų laivų techniką. Tai kaip su jais plaukti, kaip šitie laivai elgiasi prie tam tikrų sąlygų ir svarbiausia, jie turi žmonių, kurie su šitais laivais plaukia didžiąją savo gyvenimo dalį. Tai čia va, kas liečia tuos laivus. Bet šiaip laivai yra labai labai lengvi, angliniai, labai greitai bėgėjasi, bet kadangi laivas yra pakankamai ilgas, ta waterlinija gaunasi ilga, tai nors jis yra labai manevringas, bet ta prasme vis tiek visi manevrai posūkiai yra ganėtinai ilgi. Čia gal Raima gali papasakoti iš to valdymo pusės, kaip laivas valdosi. Šiaip laivas yra kiauras visas, vidu yra visą laiką veikia pompos, tai ta prasme, jeigu plauksim per gerą vėjų, jūs pamatysit, kad atsimenu Šveicarijoje pirmą dieną, kai plaukėm, iš tikrųjų ten buvo labai jokinga diena, nes išplaukėm ir maždaug 30 mazgų pučia, pasikėlėm kaitą, nepasirišė jokių droplainų, nieko, per bangas nardom iš po bortų, vanduo taip čiršlelėm. Kalnas artėja. Galvojom, kas čia vyksta, pasirodo, ten yra pompos, kurios išsiminėja tą vandenį automatiškai. Tai va taip, bet nežinau, gal Raima apie laivo vedimo, kaip jisai jaučiasi, jeigu gali palyginti, nežinau, su RS-ais, X-ais, ar... Ne, laivas toks, iš tikrųjų yra, kaip sakyt, negalis kaip paprastas, bet šiaip valdymas visas rangautas yra toks paprastas. Žinoma, nuleidimas nestandartinis laivo, genakerio nuleidimas yra nestandartinis, turbūt pasaulyje nedaug laivų, kurie šitokiu būdu nuleidinė genakerį. Bet šiaip iš vairavimo pusės tai toks valdymas laivo yra burėmis, o ne vairu. Labai svarbu yra burės, nes jeigu neteisingai, tai burės nustatytos, vairas ne visada gali pagelbėti, ypač per stipresnį vėją. Tai visos komandos prioritetas jau turi būti į burių valdymą, nes kitu atveju laivas tampa sunkiai valdomas. RSV turi tokį panašų genakerio nuleidimą. Pigesnė versija. Ir net ant priekabos telpa. Šaunus laivas pirkit. O Aistė, tu nepamiršai paleisti, ten yra įrašymą, viskas veikia. Juostelė nesibaigė dar. O, aš prisivarysiu, ačiū. Ką, dar kažką turiu pasakyti? Ne. Aš dar, jeigu neklysiu, laivas yra 1000 kilogramų, ne? Kevalas be stiebo... Be kilo gal. Be kilo. Šiaip 3,5 tonos laivas. 3,5 tonos yra. Bendras svoris toks. Nu, ir, tas
tolerancija tarp skirtingų, vat ką visam tam būtjardė, kur mes buvom ir apžiūrėjom, kai jos perdarinėjo, tai 20 kg, jeigu neklyšiu. Tai yra sudėti svoriai dabar. Ir ten plaukiam, tai yra ten šitie švino gabalai narų sudėti ant laivų. Nu, organizatoriai labai stengiasi, kad tie laivai jų ir šūkis yra, kad čia laimi ne laivas, jie akcentus duoda nei į laivą, nei į modelį, bet tik į komandą. Tai yra, tai reiškia, kad laivai, jie stengiasi padaryti viską, kad laivas būtų vienodas. Virvės vienodos, spalvos virvių vienodos, būrės vienodos. Nu, ne visos būrės vienodos. Bet jie stengiasi labai, kad būtų tik nuo žmonių priklausoma, nuo sportininkų. Plius keičiamės laivais. Per 4 dienas praplaukiam kiekvieną komandą, kiekvienų laivų. Tai, nu, iš principo, maksimaliai stengiamasi išlyginti sąlygas visiems. Ta senovinė peresatkė, kaip būdavo. Bet virvės naujos buvo dabar, tai labai slidžios pirmą dieną. Buvo tragedija. Mes su Klaudu buvom labai išsigandę. Čia Emilio ir Klaudo problemos. Bet ja, labai slidžios. Ja. Ne, tai jo, laivai pakeisti, bet gal irgi dabar pakalbam, taip, kadangi per dieną tik tai 4 plaukimai, tai pakankamai lengva analizuoti ir prisiminti. Nu ir per dieną vienas plaukimas. Jo. Tai mes viso turėjom 4 plaukimus, kuriuos iš tikrųjų labai puikiai atsimenam. Turbūt pirmas plaukimas mūsų buvo, nebuvo jisai toks jau labai pats blogiausias, bet pozicija rezultatas gavosi, kad mes ten per truputį labai nedaug pralošėm 2 vietą. Ir iš tikrųjų per paskutinį fordaką, nes ten tikrai turėjom bėdų su būtent fordakais, su plaukimais, ten pavėjiniais kursais, jo. Nes iš tikrųjų pirmas 2 dienas buvo labai labai didelė banga, tas vadinamas swell toksai, net ne bangavimas, o bangavimas turbūt jo lietuviškai. Banga. Jo, ilga jinai atsimuždavo nuo kranto, nes distancija pakankamai arti kranto, reidė. Ir gaudavosi, kad banga eina į teną ir dar kita banga sugrįžta, tai tokia buvo labai suvelta, ilga didelė banga, o vėjo buvo mažai, tai tas gavosi kaip pavėjų dar laviruoti, laivas juda, bet pavėjukį reikėdavo išsikelti būtent genakerį, tai ta kiekviena banga jį tiesiog gesindavo. Ir mūsų buvo problema, kad mes, nu, toks natūralus plazda genakeris, mes jį tempt ir realiai abu tuos pavėjinius kursus mes jį nešėm kiek taip pertempę lyginant su konkurentais. Ko pasekoje mes ir buvom ten nežymiai, bet lėtesni, bet va tas ir mum neleido užsimti tos geresnės pozicijos. Tai nors ir mes ten buvom pakankamai geroj pozicijoje, pirmą laviruotę mes yra pirmį paimim ženklą, tada per pirmą pavėjinį pralošėm ir tada, nežinau, kaip mes ten antrą paimėm, nebe labai atsimenu. Antrį, ne, bet irgi va tada čekai ten per dešinę pusę. Sužvejoja savo žmogų. Keliui. Taip, nu čia irgi va tas toks... Reikia paminėti, nu toks... Paminė, taip, sugebėjo iškrist, ten irgi buvo su tos užvėjojimu, čia daug klausimų, nes iš pradžių labai irgi pradėjom analizuoti, nu vienas, tai čia buvo, iš tikrųjų ryte buvo pasakyta per surinkimą, kad jeigu pamesit žmogų, tai yra jūsų reikalas, jūs turit jį išsitraukti, iš karto turit reaguoti, nu be jokių ten klausimų, tikrai be žmogaus negali tęsti plaukimo. Tai čia kai ką padarė, tai jie būtent tik iškrito mergina pas juos, jinai sakė irgi bėgau krenuoti, bet pamiršau, kad reikia už kažkur laikytis ir sako, žiūri, jau šlapia. Nu, ten yra ta tokia pozicija. Ir, bet jie čia kai sureagavo iš karto, krito, halzavosi, paimė tą merginą, jie aiškiai paimė ne patys, tą merginą prieš tai ištraukė teisėjas, bet jisai būtent ją ištraukė stovėjo vietoj. Ir tada jie tokį ratą didelį apsukė, tiesiog pro tą teisėjų laivą praplaukdami, jinai pumti šoko ir jie plaukė toliau. Tai mes ten, nu, ne protesto forma, bet visi pradėjom klausti, tai ar čia skaitosi, tas vadinama, tai yra tokia taisyklė 41 ar 2, outside assistance, tai yra išorinė pagalba, bet būtent išorinė pagalba nesiskaito, jeigu žmogui gręsia pavojus tam pagal taisyklės. Ir šiuo atveju būtent traktuojame, kad tai merginai buvo pavojus, dėl to teisėjai padėjo, o čekai viską padarė gerai, nes jie iš karto reagavo, sukosi, grįžo, paėmė žmogų. Tai čekai neturėjo jokios nuobaudos dėl to. Pavojus kažkaip yra reglamentuotas, va čia grėsia pavojus, o čia negrėsia pavojus. Reglamentuotas nėra, čia yra daug maž common sense, bet nu, vis tiek atviras vandeninas, vanduo, ganėtinai šaltas, žmogus belemenis, laivai plaukė, srovės. Mes šiandien maudėmės, nėra labai už kranto. Nu, bet tiesiog. Pietų Afrikos Respublikos sakė, kad šaltas vanduo. Žiūrėk taisyklė pirmą. Teisėjai visada teisus. Yeah. Taip.
Tai va, tai čia buvo pirmas plaukimas, toksai, kuris irgi šiek tiek mūsų nuliūdino, atsirado toks truputį nerimas, šiek tiek nepasitikėjimo savim, bet sekančios dienos ir ypač turbūt antra diena mums buvo geriausia, nes tikrai turėjom vadovėlinį startą, ko pasiekoje sugebėjom padaryti taip, kad likusi trys net laivai, ne vienas, o visi trys liko priparkuoti už teisėjų katerio ir ten, ta prasme, buvo arti tobulo plaukimo. Tai tik tai tas artinės viršutiniam antro laviruotės ženklą, neišėjom į ženklą, tai turėjom padaryti du vendus. Bet tas buvo labai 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 gera diena. Tai suplaukėm pirmi, visą plaukimą plaukdami pirmi, kas davė tikrai daug tokio kaip ir pasitikėjimo, kad vėlgi galim būti pirmi, galim savo grupėje aplenkti tiek Afriką, tiek Čekus, tiek Omaną ir norėjosi tai pakartoti likusias dienas. Kaip sekėsi su startais, Raimo, likusias dienas? Nu, trečias, ketvirtas startas, tokie, nu, kaip sakyti, nelabai vykusi buvo, bet žinoma, tai yra tam tikrų, iš šono atrodo vienaip, kaip transliacija prasideda 30 sekundžių iki starto, tai turbūt kiti suprantantis buriuotojai nemato to priešistorijos, kaip viskas vyksta, tai jie vertina vienaip ir matėm tam tikrų komentarų tokių keistų, bet mes vertinam iš tos pusės, kurią mes matom nuo laivo ir manom, kad tai yra, nu, negali sakyti, kad teisingai, reikia teisingai, bet ją reikia ir įvykdyti dar teisingai, gal ne visada gaunasi taip, kaip planuoji, nes yra dar trys laivai, kurie irgi pretenduoja tas pačias geriausias vietas starto vietoje. Bet trečią startą mes jau iš anksto planavom plaukti į dešinę pusę, tai mums reikėjo ne prie vėlės, o prie katerios startuot. Mūsų tas pasirinkimas toks ir buvo. Tai galbūt mes ten vėlavom korpusą, nu, du maksimum gal ten tą startą, bet kitas laivas, Omanas, ten buvo sustojęs ir tikrai nejudėjo, trukdė, mes jį turėjome plaukinėti, va, čia buvo praradimai, bet galutinis rezultatas parodė, kad mes esam teisingoje laviruotės pusėje, mes laikėmės dešinės pusės laviruodami ir galutinis rezultatas buvo teigiamas iš tikrųjų. Nu, gal ten trečio plaukimo mums tikrai turėjom būti antri, bet pasisekė, kad Pietų Afrikos Respublikos įgula nekontroliavo mūsų ir pasitikėjo turbūt ar tik tai vėjų, kažkaip jau atstumas buvo tarp mūsų toks jau didokas, nekonkurencingas ir jie neregavo į mūsų tos plaukimus į dešinę pusę. O paskui antroji laivruotė vėjas truputį pasisuko į dešinę, bet kas svarbiausia, jis sustiprėjo. Kai sustiprėjo, šitas laivas visiškai kitai plaukė ir per bangas, ir aštrumas, kampas į vėją pasikeičia kitas ir mes labai greitai tuos kelišimtus metrų ištribdėms palyginus su Pietų Afrikos Respublika, kurie pamatė, kad padarė klaidą ir ėjo link mūsų ir mes jos aplenkėm į pirmą ženklą, paėmėm pirmį ir tos paskutinį pavienį kursą mes jos jau išlaikėm tą pranašumą ir žinoma, jie davėjo, bandė visai, bet mes išlaikėm tą pranašumą ir finišavom pirmį. Tai iš tikrųjų tas plaukimas vienas iš tokių emocingų turbūt, kur esi aiškiai atsilikęs, bet ta tokia nukritusi fortūna mums labai davė daug emocijų. Man kaip sakė garsus lenkų treneris, tai kad sėkmės nėra buriavime. Fortūnos, reiškia, irgi nėra buriavime. Nu, čia mistinis personažas, bet... Ne, tai šito vietoj dar irgi tokį pažymėt, kad tie keturi laivai iš vienos pusės atrodo labai nedaug ir čia turėtų būti labai lengva, bet kartu reikia suprasti, kad tu nu vienu metu gali dažniausiai lankyti tik tai vieną laivą, nes kitas laivas iš karto tada bando pabėgti ir realiai, jeigu tu plauki vieną pusę, tai jisai darys viską, kad nu, tiesiog split, taip vadinam, nu, atkirsti laivyną ir ieškoti sėkmės ar ten kažkokio geresnio vėjo pasukimo kitoj pusėj.
Tai visą laiką. Mes tą jau matėm Šveicarijoje. Ta prasme, kad būdavo, kad tu lieki su vienu varžovu, kiti natūraliai, kad ir po blogo starto, bet eina visai į kitą pusę ir dažnai gali būti, kad jiem toj pusėj pasiseks. Tai dėl to šių mūsų atveju mes kaip ir turėjom planą, kad mūsų yra ta dešinė pusė ir mes nu, norim saugoti ir laivyną, ir kartu ir tą dešinę pusę. Žinai. Tai va toj vietoj Afrika kažkodėl nusprendė kairę pusę labiau pasaugoti. Aš ten paėmė ženklą, gavosi taip, kad jie suvendavo į kairę, o mes ką padarėme, suvendavom realiai jiem į galą ir ta prasme, plaukėm, tai gavosi jie jau tą pirmą pusę nuplaukė į tą kairę pusę, mes plaukėm paskui juos, tai jiem nebuvo kaip ir reikalo plaukti toliau į dešinę, bet jau kai jie buvo labiau kairiai pusėj, mes atsivendavom žiūrėti čekus dešinę pusę ir plaukti savo to plaukimo toj dešiniai pusėj. O juos ten toj kairiai pusėj dar labiau kėlė, tai jų tas vendas būtų gavęsis, kad jie jau plaukė atgal. Tai jie taip ir plaukė praktiškai iki pat leilaino, kol to atmetimo taip ir negavo ir galiausiai vis tiek turėjo venduoti neigiamą. O mes tuo metu sulaukėm va, to pasisukimo su pastiprėjimu ir gavosi, kad jie plaukė minusę, mes plaukėm pliusę ir suartėjom. O jie ten jau irgi po to truputį panikui tokioj. Ir taip, taip nu, sėkmė, nesėkmė, bet šiek tiek tikrai pasisekė, nes ne visada tas vėjas taip jau idealiai suvaikšto, kaip tu to tikiesi, žinai. Ir trečias plaukimas buvo su ketvirtas, tai yra, su prastu startu. Gal irgi papasakau. Taip, tas ketvirtas startas vėl truputį galbūt tos emocijos, tai kad mums galbūt visai neblogai pakovoti ir dėl grupėje pirmos vietos, nes turėjom tokį palyginus labai saugę išėjimą saugų. Mums reikėjo, nu, turėjo sukrist labai blogai kortus, kad tik tai neišeitom į kitą etapą. Taigi matėm, kad Omanas tikrai yra dar silpnesnė, o mums užtektų bet kokio situaciją atplaukti tretiems. Tai truputį norėjosi ir galbūt išlošti prieš Pietų Afriką ir daugiau žiūrėjom juos ir nu, prieš pat startą nu, iš tikrųjų pasisuko ir vėjas į kairę pusę ir jeigu net Omanas kairių halzų startavo, tai čia toks nu, turbūt pirmą kartą tokio tipo varžybose tai vyksta, nes vėjas pasisuko į kairę, o kadangi pasisuko į kairę, tai automatiškai mes iš mūsų planuotos vietos ir Pietų Afrikos ir Respublikos komanda ir mes nesugebėjom išeiti su greičiu į starto liniją, vėlau. Tai nu, toks, sakysim, nu, tikrai startas nekoks, bet sakau, čia aplinkybės, kurios pasisuko per paskutinės 60 sekundžių turbūt. Ir sakau, vėl iš šono žiūrint, labai lengva komentuoti, kai tu nesi vietų ir nematai to aplinkinių, o transliacija prasideda, kai lieka 30 sekundžių iki starto, o prieš tai matai plaukančius laivelius, kurie netitinka tikrovės arba vėluoja. Tai tuos noriu nutildyti tuos visus komentatorius, kurie... Raimo, žinok, jeigu yra heiterių, reiškia, eini teisingą linkmę. Viskas gerai. Nu, tai va, startas nekoks, bet ir vėl, kaip sakyt, ten nebuvo iš kito metu kairė dešinė pusė, galbūt prieš startą matėm, kad daugiau laimi kairė, bet kadangi blogas startas buvo, tai mes jau žiūrėjom daugiau vėjo pasisukimų ir taip, iki pirmo ženklo mes išėjom treti, bet visai šalia antros vietos, visai šalia, tai bet kadangi įgula labai gerai sudirbo, paėmėm pirmą ženklą, pirmą labai gerai ir įsikėlėm genakerį ir labai gerai atkrito, mes jau kontroliavom čekus, kurie antroje vietoje buvo, pirmoji plaukė Omanas, tai labai visi buvom trysia paskomami slovėnai, ne, slovėnai, Pietų Afrikos Respublika plaukė, tai trys laivai šalia, gal buvo Omanas prieki toksai, bet jie netaisyklingai nešė vedė laivą ir burės turbūt ir vis, mes prie jų vis artėjom ir paskutinį apatinį ženklą prie pavėjinio kurso laivai turbūt paėmė labai arti vienas kito. Tai vėl mes labai puikiai techniškai nusileidom tą burę ir buvom visiškai šalia čekų. Ir tada laviruotinė kova prasidėjo ir tokia, nu, tarp jau kelių laivų tarp trijų, sakysim, nes Omanas jau truputį atitolo, jie ten blogai paėmė ženklą, įmetė genakerį į vandenį, truputį atsiliko, pasirinko neteisingą pusę, toks, nu,
keli blogi vendai ir jie atsiliko. Bet, tai va, likom trys laivai, tai ir kovojom. Ir, pabaigai. Kaip sakyt, nu, vėl taip teisinga ta, pasirinkti kažkokią taktiką, nepabėgti šoną, o laikytis pagal vėjo pasukimus ir žinoma, mes laikėm, mumi laikė čekai, mes laikėm Pietų Afrikos Respublikos komandą, tokie kontroliavom, gal net tiek laikėm, gal sakysim, kontroliavom, kad jie nepabėgtų iš šoną, stengiamės jiems trukdyti, mum trukdė, mes trukdėm, bet galutinio rezultatė mes pirmą ženklą paėmė pirmi, su nedideliu pranašum, bet vėl labai puikiai, ką ir komentatoriai sakė, išsikėlėm Genakerį taip greitai, kad, nu, turbūt ne vieną tuo metu neįsikėlė ir mes taip atitolom nuo kitų priešininkų ir turbūt buvom jau nepavėjami. Sayonara. Dar aš tik pasakysiu, kad irgi ant šitų laivų žiauriai daug duoda tas va, švarus vėjas, nes tas vendas ant nosės, nu čia kaip ir ant visų laivų, bet čia ypač dar va, kai silpnas vėjas, ta tokia banga, tai laivas iš karto negali bėgėtis, jisai turi plaukti kokią, nežinau, 20 laipsnių pilniau. Ir tada reiškia, jis įlenda dar labiau į tą šešėlį, tai va tie va visi, nu, mes ten porą kartų, vieną kartą čekam, vieną kartą Afrikai, žinai, Afrikai galėjom ten antrą kartą dar užsivenduotą nosės, tai tie dalykai labai labai daug, daug duoda. Ir čia, čia va sekančiose plaukimuose tikrai žinom, kad tos įglos jau atvažiuoja stipresnės, tai tų tokių va taktinių mikro prieš starto kovų bus daugiau ir, ir, ir tų progų, kaip sakoma, praeiti kažkam pro nosį nesusivendavus, bus mažiau, bet taip pat žinom, kad gali būti taip, kad ir mes gausim vendo nosės, į kuriuos reikia reaguoti. Nes tas buvimas tam vėjo šešėlį labai daug kainuoja. Tai realiai turi iš karto bėgti iš tos pusės. Nenaudinga, bet vis tiek reikia bėgti, nes nu, tai yra minusas. Didžiulis praradimas. Raima, kadangi tu jau komentuodamas ketvirtas varžybas už mūsų jau matai slovėnus, tai jau turbūt slovėnai galvoji dabar kaba. Tai bet aš kaip dabar pamenu, qualification slovėnai atrodė kaip iš kitos planetos, kaip nu, Lietuva prieš JAV žaidžia, jie ir bėga greičiau, ir šoka aukščiau, ir tai toks tas aštrumas jų nu, ten žvėriškai buvo. Tai kaip iš šiandienos perspektyvos tavo atrodo dabar tie slovėnai? Nu taip, kvalifikacijai mes dalyvavom su slovėnais ir tikrai atrodė komanda tokia aiškiai stipresnė, gal ne stipresnė, bet greitesnė mes. Kaip sakyt, startais visada turbūt išloždavom tenais, o kai atsistojom vieną liniją, vieną kursą, jie visada greitesni būdo. Žinoma, žiūrėjom, jie tikrai techniški, greiti ir, ir nu, mum atrodė, kad tikrai labai stipri komanda. Bet kai dabar žiūrim video, kad jie tikrai yra nu, žmonės, klystantys žmonės ir, ir, ir blogai startuoja ir netokie jau greiti čia. Žinoma, mes patobulėjom. Čia reikia nepamiršti, kad mes turėjom Kroatijoje tam tikras pamokas su profesionaliu buriuotoju, kuris mokino mumi tų smulkių niuansų. Kuri gali būti, kad išmetė iš Kroatijos rinktinės už tai, kad jis mus treniravo. Nežinau. Nes aš čia jo nemačiau su Kroatų rinktinė, nors tuomet, kai jis mus treniravo, jis dar buvo rinktinėje Kroatų. Buvo trimeris, taip. Trimeris, tai galbūt jis dar yra čia, bet net meskim to fakto. Taip, taip, bet galbūt, jo, bet, bet tikrai jie pasirodo, kad nu, visi čia, tam, kuo į segantį tą paeisim, tai matysim, kad visi yra tokie labiau lygus. Pranašumas mūsų tai, kad mes eidami į kitą etapą vis tobulėjom, nes mes plaukiam, jau keturis plaukimus praplaukiam, kiti atvažiuoja šviežiai žmonės, kurie net yra komandų, kurie net ant šito laivo nesėdėjo, kaip Japonija, kurie šiandien gavo tokią išskirtinę teisę pasitreniruoti kelias, nežinau, valandą, gal ten, nežinau kiek, bet matėm, kad treniruojasi, nes tam, kad nesugadint laivą, ne tai, kad gal kiek išmokt, bet nesugadint, nes čia žiūri video, kaip kiti, kitos įgulos kelia leidžia, matai, kad jie laužo laivą. Tai slovėnam gana akris plyš. Tai ten turbūt smarkiai. Jo nuleidžiam, bet mačiau, kaip ten bulgarai leidžia, jie ne tai, kad skaičiuoja 3, 2, 1 stop, žinai, ten jau keliant. Pas juos paskutinis būna tai, kad jau nepasuka. Gervė sustoja, tada jau tada supranta, kad jau baigė. Tai įsivaizduot, kokios jėgos ten būna į stiebą. Bet, nu, laužo, matosi kitos komandos tos laivus ir yra baisiausia turbūt,
kad toks dalykas nesitiktų mum, kaip iš tokios komandos gauni laivą, kad kažkas tai jau yra įskelta, įbraukta, įplyšta ir nu, pastebėtos dalykus, tai at, mum į tas 5 minutes reikia stengtis, kiek tai manoma daugiau pastebėta. Bet žinoma, į stiebą tu neįlipsi, nepamatysi kažkokio tokių įtrūkimų, bet tikrai yra komandos, kurios laužo. Čia tik tai laužo ne iš patirties ant šito laivo. Jie visi geri buriuotojai, bet tik tai reikės pažinimus šito taip. Laivo priprasti. Aš irgi manau, kad čia vienas iš mūsų tokių kozirių, kuriuos mes turime ir galime išnaudoti, būtent tai, kad nu, komandos dar nežino, jie darys tikrai tų klaidų su kelimu, bet su kiekviena ta diena jie peržiūrė daugiau video, jie supranta daugiau ir jau tą 4 dieną, kada taškai 2, praktiškai visos komandos būna lygios, bet va, tas pats mūsų 2 dienos startas, ar ne, tai jau daugiau tokių šansų nepasitaikys, nes visos komandos jau žino, kad nu, taip galima jos užrakinti, žinai. Tai mes irgi vat, paskui mūsų treniruotin su estais daug tie startų dirbam, žinai, aišku, čia teisėjai truputį gazina, kad už tos agresyvius jie gali duoti irgi raudoną, nors ir tu esi teisus, bet va tokių dalykų mes tais tom pirmom plaukimais tikrai galim tuo šiek tiek pasinaudoti, nes tikrai komandos klys su metimais, klys su startais, su ženklų emimais, nu tuos dalykus, ties kuo mes tikrai daug dirbom ir treniravomės. Bet kartu suprantam, kad ta 4 diena jau visos bus daugiau ar mažiau lygios. Aišku, atsirastų stipresnio vėjo, tai tie va visi jų tos visos netreniruotumas, to laivo nepažinojimas, jiem kainuotų daug daugiau, bet kartu ir būtų daug didesnis laivo laužimas. Tai čia toksai va, nu, tas aukso viduriukas. Bet šiokį tokį pranašumą mes turim. Šiaip manau svarbu nu, neužmigti ant laurų ir teisingai įsivertinti savo konkurentus, kad tas vat, startinis jauduliukas visą laiką išliktų. Ir tikimės, kad sekantį savaitę mums bus irgi sėkminga, ar ne? Man teisybės dėliai nepatinka tas, mes truputėlį turim akcentą, kad vat, japonai tai nėra plaukę ant šitą laivą, bet nu, kartu reikia nepamiršti, kad japonų rinktinės sąraše yra žmonės nuo tapeškių. Tai, nu, vat, Roko, kaip tik klausiu, per kiek laiko vat, tokie žmonės, kurie nuolatos lenktyniauja su tapeškėmis, vat, ateina ir tą laivą perkanda, supranta, kaip jį valdyti, nu, sako Rokas. Porą valandų ir važiuoja. Ten, tai, vat, aš siūlyčiau labai, nu, labai smagiai mes angliškas yra terminas underdogai buvom, nieks iš mūsų čia nieko nesitikėjo. Patys važiavom čia, taip didėjom daug pastangų, daug treniravomės, iš kitos pusės nu, nesuvokiam, koks tas mūsų yra lygis. Atvažiavom ir tikrai puikus mūsų pirmas tas praeitas etapas. Bet lygiai tokia pačia, aš norėčiau nuotaiką, kad mes ateitume, mes iš jų nieko nesam pasiekę dabar. Įsivizduokim taip, iškentam po šitą etapą, nu tai ką, grįžtam su niekuo. Tai tokiu pačiu susifokusavimu, tokiu pačiu buvimu ant žemės turime eiti į sekantį etapą ir va, ta kiekvieną vendą, ta kiekvieną halzę atlikti, kaip darim tai pirmam etape. Ta viską, manau, daryt kiekvieną kartą tokiu pat nusiteikimu, nesvarbu, kuris tu plauki, kelintas startavai, prieš ką plauki, realiai visiškai nesvarbu, atkalbėjau ir su Pietų Afrikos Respublikos, tai atrodo visiškai atsipaldai, nežino, nes savo konkurentų. Nu, realiai, sako, nu, jūs čia labai žiaurus, čia mums vendoja, ten snukia. Nu, mes buvome labai nepatenkinti. Bet jie iš tikrųjų atsipaldavė ir sakau, kaip iš ką nepasiruošė. Sako, tai mums nesvarbu, koks skirtumas. Prieš ką plaukti, kas komandai, mes vis tiek turėsim taip pat plaukti. Tai aš irgi nežinau, kaip komandos nariai, bet aš tengiuosi iš visų nieko negalvoti, nieko apie priešininkus, apie patį plaukimą, apie mūsų poziciją. Tiesiog pasitikiu komandą savo, koncentruojasi savo darbą, į koks manevras ateis ateity ir tiesiog darai viską, ką geriau. Ir kai pasitikiu tuo, tai finišuoju žiūriu, o pirmas, o, gerai, o, gerai. Ten tai pareikiam, siek fainai. Bet jau kol atplaukiam su kateriu, tai jau viskas nusiraminam. Paprasti mes esam vyriokai, mums pasisekė. Ir viskas. Plauksim toliau. Nesiseks, nesiseks. Pasiseks, toks sportas. Visas sportas toks yra. Krepšinių, kiek Žalgiris gavo, nu, kokių prastų komandų, ne? Tikriausiai aš nežiūriu Žalgiris, apšau.
krepšinio. Futbolį irgi yra 7-1 pralaimėjo, ne, Brazilija, ar kas ten. Visko būna, tai nieko nesitikėk, daryk, ką gali geriausio ir kai bus, tai bus, parodys viskas. Ar tu geresnis buvai, ar ne, tą dieną. Būtent, būtent, panašiai yra. Užbaigiant Raimą, uždaryk. Ne, taip, kad kiekvienas įdėtų tai, ką geriausiai sugeba. Jeigu loj, žinoma, mes visi surinkti iš skirtingų pozicijų, skirtingų kažkokių supratimų. Kiekvienas gal mato tikslas, bet svarbiausia, kad yra tikslas vienas visų. Ir tas ir džiugina, kad mes kaip komanda, manau, kad esam labai stiprus. Ir tikrai nepasiduosim iki, kol nesušilps teisėjai. Taip. Kol raudonos kortelės neduos. Galbūt. Juodo dar gali būti, kur iš vis reiškia namo. Jo, tai aš manau, mūsų šitą pirmąją, gal ne paskutinį epizodą uždarom. Nežinau, Hebra, sekit mus, kur ten sekat, Facebookas, Instagramas, turit klausimų, tai užduokit, kad mes turėtume apie ką šnekėti, nes mes tikrai gyvenam burbule, nelabai žinom, kas jum įdomu ir kas jum aktualu. Tai galim lysti gilį apie laivą, apie taktikas, apie vairavimus, triminimus ir taip toliau. Aišku, laiko tam daug neturim. Bet kartu ir turim, nes esam čia, nenamie, nereikia sėdėti prie kompų ir dalyti, aišku, reikia, bet nu, tų dalykų, bet galim kelti ir viešin dalykus apie buriavimą, tai linkėjimai visiems ir sėkmės turbūt mum. Ir žiūrėkit mūsų tiesioginės transliacijas, bus su lietuviškais komentatoriais, irgi per, bandom paleisti. Per portalą. Rokai, tu kad jau išmokai tą tekstą, taip. Tik ne tarp, o su dėl. Nu, taip, tai va, stebėkite. Pabandyk pakarto dabar. Nu. Ačiū, kad stebite ir palaikote Lietuvos buriavimo rinktinę. Varžantis tarp stipriausio Lietuvos. Rok. Nu, tai va, nemoku. Tai tiesiog ir baigiam. Viso gero. O gal dar galim paklausti, ar kas žiūri, ar čia buriuotojai, ar paprasti žmonės, ir ar suprantama, ką jūs čia girdit frazės, ar paprasčiau šnekėti. Ne, nu, pavyzdžiui, labai jokinga žmonėm falas, šotas, jie nieko nesupranta. Vendokį nosį, tai čia ar kontaktinis sportas, ar kaip. Tai gerai, laukiam komentarų, klausimų, blogų ir gerų, kad mes galėtume. Aš manau, kad nu, bandysim ištaikyti progą, pakartot, test, bet norim žinoti, ką galim pagerinti. Jo, hateriai, pasireiškit. Gerai. Welcome. Ate. Iki.